Tai kaip uždirbti pirmą 1000 internetu? Straight up atsakymas per vieną sakinį, tiesiog reikia kažkam suteikti pakankamai vertės, kad jie tau sumokėtų. Tai keletas pavyzdžių, padėktume svorio žmogui arba sutvarkykim sveikatą, sutaupykim laiko, uždirbkim pinigų ir daug kitų būdų, bet iš mano patirties šitie yra pagrindiniai. Realiai kiekvienas full-time darbas egzistuoja, nes padarot kažkurį šitų dalykų. Ir nesvarbu, koks darbas, vis tiek įeinat į šitas rytis. Tai mums reikia visą šitą dalyką, kurį dabar paminėjau, išnaudoti ir uždirbti iš to internetu. Nes kaip yra būtinų atlikti darbų fiziniuose versluose, taip yra ir internetiniuose versluose. Tai pavyzdžiui, dabar nesenai atsidariau MB. Ir aš gavau kokius 20 skambučių iš skirtingų buhalterijos įmonių, kad jie man gali suteikti paslaugas. Ant galo pasirinkau tą, kuri man buvo rekomenduota, bet ką turiu pabrėžti, kad jie nusprendė, buhalterijos įmonės nusprendė, kad geriausia atkreipti akis į save per šaltus skambučius. Buhalterija man sutaupo laiką, uždirb pinigų, man gal neuždirba. Išveda iš šito principo, kad jiems lengviausia susiras klientus per šaltus skambučius, kas su kitais verslo modeliais, su kitos vertės suteikimu dažniausiai nėra teisingiausias atsakymas, bet aš manau, kad buhalterijai būtent tas ir yra. Bet ant galo rekomendacijos visada laimės ir būtent tavo aš ir visada akcentuoju savo mokymuose mokiniams. Jūs turit padaryti taip, kad jūs norėtų žmonės rekomenduoti. Suteikit kitiem vertės ir vienas žmogus parekomenduos kitam žmogui arba tiesiog atkreipkite save kažkokiu būdu ir žmonės tada jums tiesiog patys parašys. Ir realiai visur tokia pati situacija ir su kiekvienu sugebėjimu reikia žinoti, kaip gauti klientų, kaip atkreipti akis į save, kaip padaryti, kad žmonės galvotų, kad tu galėtum jiems padėti, suteikti vertės ir tokius dalykus. Taip pat tau reiktų išsiaiškinti, ar tu ieškai full-time darbo, part-time darbo, freelanco darbų, arba gal netgi nori agentūrą pasistatyti. Tai labai svarbu išsiryškinti vieną iš tų dalykų, nes labai keičiasi tavo visas prioritizavimas ir žmonių targetinimas, ir verslų targetinimas, su kuriais tu nori dirbti ir kuriems nori vertę suteikti. Šiandien pakalbėsiu specifiškai apie komercijos verslus ir kaip gali suteikti vertę jiems ir iš to uždirbti. Yra daug skirtingų skillų, su kuriais galėtum pradėti ir padėti verslams, bet šitie 4 yra mano rekomendacijos, jeigu nori pradėti apskritai nuo nulio. Tai iš tikrųjų šitie 2 yra lengviausi įėjimo į sritį dalykai. Video editint performance reklamas ir daryti nuotraukas performance reklamų, dizainus daryti. Šitą galima padaryti per Canva, šitą galima greit išmokti per YouTube. Ir principas, tai šitie 2 dalykai yra šito punkto. Ir kadangi yra šito punkto, tu negali tiek daug uždirbti. Tai va toksai pastebėjimas. Šitie 2, media buyingas ir creative strategija, jie yra tokie dalykai, kurie padeda uždirbti verslui pinigų ir todėl jie yra labiau vertinami. Jeigu nori keletos savaičių bėgi jau turėti pajamų, mano pasiūlymas tiesiog pradėti nuo pirmų 2 sričių. Šitų 2. Nes jos yra daugiau laiko sutaupimo sritis nei pinigų uždirbimo verslui. Bet atitinkamai ir pajamų neuždirbsi tiek daug, kiek šitose apatinėse. Apie nuo 1 iki 3 tūkstančių. Man su video editingu pavyko pasiekti 3 tūkstančius per mėnesį. Kiek tau pavyktų ir per kiek laiko, aš nežinau, bet toksai benchmarkas, į kurį galėtumėt siekti, jeigu pradėtumėt arba jau darot video editingą ir dizainus. Čia yra realiai limitas. Tai kaip galite išmokti video editingo, kaip galite išmokti dizainų, juos be problemų galite tiesiog iš nemokamo video išmokti YouTube'ai. Kas gal problema šiek tiek yra su šitais dalykais, kad būtent editint reklamas bus biškai skirtingas dalykas ir reikės gal kažkokį kursą specifinį nusipirkti ar tiesiog per patirtį išmokti, nes tave išmokys YouTube'ai kaip editint, tiesiog kaip naudotis tom platformom, supras kas gražu, kas negražu, bet performance reklamui labai svarbu, kad jinai veiktų. Ir jeigu tu nesupranti, kas reklamui veikia, tada šiek tiek bus sudėtingiau. Tai šitą išmoksti arba per patirtį, arba tiesiog kažkur iš kursų. Jo, bet šitas pakankamai greitai galėtum uždirbti apie 1000 eurų. Realiai sakyčiau, gal mėnesį kokį užtruktų, kol pradėtum gauti geras pajamas. Tai video editint šiek tiek sunkiau, bet su dizainais tai jūs galėtumėt labai greitai pradėti, nes Canva išmokti labai lengva. Tipo, aišku, žmonės gal ir verslai norėtų, kad tu dirbtum su Photoshopu ir su tais profesionaliais toolsais, bet ant galo tau užtektų tikrai Canvos. Canva išmokti naudotis tai turbūt lengviau negali būti. Ir esmė tik tais, kad kaip ir sakiau, čia jūs tiesiog sutaupot laiką, nes bet kas gali padaryti. Ir todėl, kad bet kas gali padaryti, tau mažai ir mokės. Bet uždirbti potencialas tikrai yra, jeigu tiesiog pradedi ir tiesiog nori greitai kažką padaryti. Bet aišku, problema gal, sakyčiau, su dizainais, kad kai įeini tas rytį, labai sunku iš jos išeiti po to, nes jau pripratai prie to ir esi tam tokioj comfortable zonai. Tai dabar einam prie tų sričių, kuriuose uždirbi todėl, nes neši pajamas verslui. Tai šitas dalykas yra media buyingas ir creative strategija.
Aš iš pradžių pakalbėsiu apie media buyingą, nes čia nėra mano sritis, aš žinių kosminių tikrai neturiu ir negaliu sakyti, kad turiu, bet iš patirties ir per tą laiką, kiek aš esu šitoj srity, pagrindinis dalykas, kaip girdėjau, kad išmoko, tai buvo mentoriai, pasiėmė kažkokį žmogų mentorių ir labai greitai išmoko, nusipirko kažkokius kursus ir tiesiog su kursais išmoko ir kursus pridėjo prie patirties ir per kažkiek metų tiesiog susistatė tas dalykas. Mentoriai gal biškai greičiau, bet aišku atitinkamai ir kainuoja apie 2-3 kartus brangiau. Bet greičiau uždirbsi, tai čia tau reiktų pačiam išsiryškinti, kas tau svarbiau. Aišku, gali ir YouTube'o išmokti, bet esmė, kad nemokamas kontentas visada yra tas dalykas, kad kažką pasilepia arba bando tiesiog tave parduoti ant kažkokio kito produkto. Tai esmė tiesiog, kad ne visada rasi YouTube'ai visą informaciją, tai tiesiog turėtų tokį dalyką omeny. Iš šitų sričių pajamos yra apie 10-15 tūkstančių per mėnesį, kai jau esi tam lygiai, kur tave labai vertina verslai ir turi patirties, bet šitą sritim labai lengva pradėti ir uždirbti tos 3000 per mėnesį. Nes labai tiesiog paklausi ir labai reikalingas sritis ir labai svarbu, kad gerą performance atneštum. Ir jeigu performance gerą atneši ir dar imi pinigus, pavyzdžiui, nuo kiek išleidžia verslas ant reklamų, tipo procentą kažkokį specifinį, tada uždirbsi dar daugiau. Tiesiog, kad reiktų atnešti gerus rezultatus. Bet kadangi mano čianais nėra sritis, tai gal einam tiesiog prie creative strategijos. Kad suprastumėt realiai, kas čia yra ir kodėl verslai moka jiems, tai yra pagrindiniai dalykai, ką darytum tu kaip creative strategas. Iš pradžių researchas, suprastum, kas produkte veikia, kodėl jis apskritai egzistuoja, kokią problemą jis sprendžia, kodėl jį perka žmonės ir kokie žmonės jį perka. Analizė, tai pasižiūri, į kokios reklamos jau, pavyzdžiui, verslai veikia, iki tada, kai tu atėjai, tai pasižiūri gal kažkoksai specifinis angle veikia, tai angle yra kampas, kaip pozicionuoja produktą, tai gal pigesnė jinai yra, ar ten kažkokią problemą sprendžia. ID generation tai yra tiesiog self-explanatory, pradeda naujas reklamų idėjas galvot pagal analizę ir researchą, kurį pasidarai. Brief writingas tai išpildymas idėjos, tai idėjos parašymas ir paaiškinimas video editoriui. Tai labai irgi paprastas dalykas. Ir tada, aišku, feedbackas editoriam ir dizaineriam šitų dalykų. Komunikacija, turbūt svarbiausias dalykas šitos ryties, nes tu vis tiek esi toks kaip mini tarpininkas. Tu turi pažiūrėti, kad šitie žmonės, editoriai ir dizaineriai padarytų savo darbus ir tada kalbėti su media buyeriu, sužinot, kurios reklamos veikia, ant ko reiktų pozicionuotis, ką reiktų double downint ant ko ir ką, pavyzdžiui, kiek reklamų padaryti per savaitę. Ir tokie mini dalykai. Ir aišku, tada pasižiūrėti pačiam analizę, pasidaryti iš tų reklamų, kurias tu padarai ir kaip jos veikia. Ir tas toksai ratas visada sukasi. Pastoviai žiūri, kaip ta reklama veikia, supranti, kokie rezultatai ir vėl darai pasirinkimus iš to, iš naujo. Ir tada vis nauja idėja ateina pas tave iš analizės, kurią padarai. Ir va tai va sukas. Ir man kas patinka su šita sritim palyginus su web dizainingu. Visada yra paklausa naujom reklamom. Visada bus pakankamai ir pastovaus darbo, nes kaip ir sakiau, šitas ratas visada sukasi. Nes verslui visada reikia naujos reklamos, kad jisai galėtų išpopinti, uždirbti tiesiog daugiau. Tai visas tame principas. O web dizainingai, tu, pavyzdžiui, padarai website ir daugiau nebedirbi. Tiesiog nebereikia tavęs. Tu gal, aišku, gali managint tą website ir tenai simti ant tokius monthly paymentus, bet ant galo vis tiek neuždirbsi tiek, kiek, pavyzdžiui, uždirbtum iš čianais, nes tiesiog pastovumas tas yra. Aišku, gali ir čia. Tikrai nesakau, kad negali uždirbti ir pradžioje gal visai prikolas, jeigu jau turi žinių. Pajamos irgi siekia apie nuo 10 iki 15 tūkstančių per mėnesį. Aš asmeniškai uždirbau 13 tūkstančių per mėnesį iš reklamų, būtent iš creative strategijos. Pasižiūrėtum pats, kiek tu gali, gal galėtum netgi perlipti, gal galėtum pereiti agentūros modelį ir uždirbti dar daugiau. Bet šitas reikalauja laiko. Reiktų gal siekti 3-5 tūkstančių per mėnesį, bet ir tai potencialas labai didelis ir labai per pakankamai greitai galima tą dalyką pasiekti. Tai 6 mėnesiai jau turėtum turėti gerą uždarbį. Jeigu turi patirties, darai gerus pasirinkimus ir dirbai su tais žmonėms, kuriais reikėjo. Taip pat, kas su šita veikla labai svarbu pastebėti, kad dabar visam reklamų žaidime creative strategija yra svarbiausias dalykas. Taip yra dėl Facebooko pasikeitimų ir sprendimų, kaip ten ką daryti ir apskritai marketo augimo ir plėtojimas. Dabar media buyingas nebėra toks svarbus, dabar svarbu reklamos kokybė. Tai tiesiog dabar aš sakyčiau, long termų creative strategija yra potencialiausias dalykas, į ką reiktų eiti. Ir šiaip gerų creative strategų labai mažai, o paklausa yra milžiniška. Įsivaizduokit, kad kiekvienas verslas, kuris pardavinėja internetu, jam reikia žmogaus. Nesvarbu netgi ką pardavinėja, gali būti digital produktai, gali būti peiliai, gali būti vanduo, gali būti bet kas, bet koksai produktas pardavinėjamas internetu, jam reikia creative strategijos, kad jis galėtų išaugti iš to tenais keletos tūkstančių per mėnesį išleidimo ant reklamų ir pasiekti 100 tūkstančių per mėnesį ant reklamų spendinimo. Ir jo, tai kodėl media buyeriams ir creative strategams yra mokami tie dideli pinigai? Nes šita veikla, šitos veiklos, gal taip reikėtų sakyti, gali uždirbti kosminius pinigus tiems verslams, su kuriais jie dirba. O dėl strategijų,
kaip susiras klientus, pakalbėsiu savo nemokamą webinarą, kurį padarysiu gegužės 12 dieną. Tai jei turi sugebėjimus reklamų sričiai arba tave tiesiog sudomino šitas sritis ir norėtum pradėti ir kažką naujo susižinot, planuoji ir norėtum pradėti, jeigu esi kažkuris iš šitų dalykų, šitų sričių, šitų minčių, užsiregistruok webinarui, aš nuorodą palikau description'e, ten tiesiog nueisi ir paspausi kelias mygtukus ir prisijungsi, bet limituotos vietos, tik tais 40 žmonių galės prisijungti ir labai svarbu, kad ateitum jau jeigu tave domina. Jeigu tavęs nedomina, man nėra tikslo tau padėti. Aš nenorėčiau, kad tenais ateitum, tai jeigu tu tikrai manai, kad šita veikla tau ir tau manai, kad reklamos ir visas dalykas, ką aš papasakojau, ir pajamos internetu, ir veikla iš kur nori, ir visi tie benefitai atrodo kaip dalykas tau, tada ateik. Bet jeigu manai, kad reklamos ne man, tada aš nenorėčiau, kad tu ateitum. Tai jo, nesakau, priemu tik 40 žmonių ir norėčiau, kad aš padėčiau jiems tikrai pasiekti tai, ką jie nori. Tai papasakosiu apie efektyviausią būdą, kaip susiras klientų su sugebėjimais skirtais e-komercijos verslams ir uždirbti nuo 3 iki 10 tūkstančių eurų per mėnesį per ateinančius 3-6 mėnesius. Pagrindas turbūt suprantamas, aš papasakosiu savo strategiją ir kaip aš pasiekiau tos 13 tūkstančių per mėnesį ir iškart turėsi planą ir supratimą, kaip susiras klientų, ką reikia daryti, kaip išmokti sugebėjimus ir aš atsakysiu visus klausimus, kuriuos turėsi. Tai jeigu nori, jeigu tave sudomino, tiesiog būtinai nueik į description'ą, linką ir užsiregistruok į webinarą. Tai jo, ačiū, kad žiūrėjai ir susitiksim turbūt rytoj arba už keletos dienų.